Kas įsigijote šį automobilį iš Važiuojam Auto brokerio, rekomenduočiau jį papildomai pasitikrinti, nes galimai jums nepasakė, kokia iš tikrųjų automobilio būklė. Arba jeigu pirkote iš jo kitus, rekomenduoju tikrai pasitikrinti. Yra daug nukentėjusi, jis yra melagis sukčius. Sveiki bičiuliai, kad niekur nedinkite, variantas labai vertas dėmesio. Na, visus mūsų parduodamus automobilius, kaip visada, Matosi 3 skirtingi atspalviai galinio buferio, arkos bei durų, kas išduoda, kad buvo dažyta nekokybiškai. Kitoje pusėje lygiai tas pats, skirtingi atspalviai, nekokybiškas dažymas. Priekis irgi lygiai taip pat dažytas nekokybiškai, skiriasi atspalviai. Realiai čia yra 50 pilkų atspalvių automobilis. Jis visiškai nevertas dėmesio variantas vien iš kėbulo. Atkreipkite dėmesį į lubas, jos yra lūžusios dėl suveikusio airbago, kai sprogsta airbagas sulaužo lubas. Ir matosi, kad remontas tikrai atliktas nekokybiškai ir faktas, kad automobilis buvo daužtas.